Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Alytaus miesto pramonės parkas, kuris užima apie 60 hektarų, kainavo 20 milijonų litų. Kol kas čia dirba vos 2 įmonės. Tai čia netoliese sulčių gamykla yra statoma už manęs Saukesta, kur turėjo persikraustyti į kitą sklypą per gatvę dėl to, kad tas netiko, bet mums jį reikia sutvarkyti, kitiems investuotojams paruošti. Čia toliau dar vienas pastatas dygsta, aliejus spaudžiamas šiek tiek toliau. Tai tikrai tų investicijų yra, bet aš sakyčiau, kad turėtume jų didesnių, tokių kaip pavyzdžiui Teka praeitais metais turėjom, kur 300 darbo vietų, nes dabar čia yra po keliasdešimt. Tai viskas yra gerai, bet norint didesnių, mums reikia tos didžiuosius sklypus mūsų tvarkyti. Norinčių investuoti Alytuje buvo, tačiau dėl nepatrauklių sklypų investuotojai pasirinko kitus miestus. Dalis pramonės parko žemės – durpynai, dar kita apaugusi medžiais. Tokie sklypai negali konkuruoti su kitų miestų siūlomais pramonės parkais, todėl savivaldybė suskubo juos tvarkyti. Tenais pravažiavom čia netoliese, kur medžius dabar iškirtom, ten visas sklypo dydis atsivėrė, vieno iš sklypų. Ir matosi, koks jisai nelygus, kad ten yra drėgmės. Tai jį paruošus šiais metais ant 2,5 hektaro. Mes galim tikėtis jau tokio investuotojo, kuris kurs netgi ir dar daugiau darbo vietų. Tai mes patys tai darysim, po truputį judėsim, bet kartu su Vidaus reikalų ministerija, su Ūkio ministerija mes galėtume pajudėti žymiai sparčiau, tą ir bandom įrodyti. Ketvirtadienį Alytuje lankėsi Vidaus reikalų viceministras Giedrius Surplys. Po susitikimo su miesto vadovais kartu su Investuok Lietuvoje atstovė viceministras apžiūrėjo pramonės parką. Pramonės parke medžiai augti chaotiškai negali. Čia turi būti įmonės, čia turi būti dirbantis žmonės ir čia turi būti ta vieta, kurio mes galėtume girtis ir sakyti, kad Alytuje yra darbo vietų ir jos yra konkurencingos ir mes galime konkuruoti ne tik su Lenkija, bet ir su ta pačia Didžiąja Britanija. Ir mes iš tikrųjų ir į vietą atvažiavę, ir mero kabinete sėdėdami bandome surasti optimalių sprendimų, kaip galima būtų iš šitos situacijos išeiti. Ir dėl to atvažiavome kartu su Investuok Lietuvoje atstovę, nes norime, kad jeigu čia bus ES investuojami pinigai, kad tie pinigai nebūtų investicija tik tai kažkokia vizija kažkieno, bet tai būtų pinigai, kurie tikrai mes žinome, kad galutiniam rezultate sukurs darbo vietas. Alytuje lankęsis Vidaus reikalų viceministras akcentavo, kad iš Europos gautus pinigus reikia investuoti atsakingai. Anot jo metas pagalvoti, kaip gautus pinigus nukreipti į darbo vietų kūrimą. Nematau kito kelio, kaip prieš investuojant kiekvieną ES eurą mes turime susitarti savivaldybę, Vidaus reikalų ministerija, Ūkio ministerija, Finansų ministerija. Tai reiškia susitarti horizontaliai, kaip tas euras turi būti investuotas, kad būtent jisai netaptų gražių statinių, kuris sugrius pramonės parkų, kuriame augs medžiai, bet jisai taptų investicija, kuri iš tikrųjų kurs darbo vietas, kurs pridėtinę vertę. Alytaus miesto vadovai ir Giedrius Surplys kalbėjo ir apie pramonės gatvėje 1 vykdomą projektą. Pirkimų metu pavyko sutaupyti 500 000 eurų, kurie turėtų likti miesto reikmėms. Planuojama dalį šių pinigų panaudoti pramonės parko sutvarkymui. Priminsime, jog nedarbas Alytuje viršija 12%. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.